Jau du metai ir du mėnesiai žmonės Daukanto aikštėje 17 dieną renkas ir piešia kreidelėmis užrašą tiesos. Tai yra diena, kada buvo kaip čia, jogos struktūra areštuota ir išvežta Deimantė. Tačiau šis klausimas yra vienas iš daugelio. Žmonės protestuoja prieš neonomenklatūrinę partokratiją. Tai pasireiškia tuo, kad apie 93 metus buvo priimtas įstatymas, kad prokurorais gali būti tik tai 10 metų turintis stažą teismuose darbuotojai. O liustracija buvo imituojanti, o nebuvo paskelbti ir atidaryti archyvai. Taigi, reiškia, tokie klausimai kaip Bražuolės tiltas, Pociūno mirtis, Beleckio byla, tame tarpe ir Deimantės, reiškia, jogos struktūrių panaudojimas išnešant Deimantę, nu, parodo, reiškia, kokia pas mus yra demokratijos forma. Ta prasme, valdoma demokratija dar nėra demokratija. Šių metų Liepos 17 dieną mes vėl susirinkome čia rašyti žodį tiesos ir paminėti jau antrus metus minim Garliavoje buvusi smurtą gegužės 17 dieną 2012 metais. Iš esmės esu rašęs aš ir straipsnių šią temą pasisakiusi, jog Drąsiaus Kedžio dukra buvo labai gera mano draugė ir iš tikrųjų buvau tą gegužės 17 dieną Garliavoje. Mane pačiai išnešė iš kiemo su mama. Tiesiog aš neįsivaizduoju, aš pati nepasiduodu ir tikrai nepamiršiu to nuostabaus mažo žmogaus, bet labai gerbiu tuos žmonės, kurie net nebuvę ten, nepažinę to žmogaus, atkreipė dėmesį į šią didelę problemą Lietuvoje. Taip pat rašome tą žodį tiesos kiekvienais metais, ko net turbūt kiekvieną mėnesį, tam, kad pabrėžti, jog Lietuvoje nėra žodžio laisvės iš esmės, nes, kaip žinia, 2012 metų birželio berods 12 dieną buvo irgi rengta tokia pati akcija Kaune. Turbūt pirmą kartą buvo tiesos žodis rašomas taip didelėm raidėm. Ir kaip žinia, mane ir dar 5 žmonės suėmė už parašius vos 3 raides. Ir iš esmės galime net nekalbėti apie tai, jog beveik metus mano mama buvo kviečiama į teismus, gaunami laiškai, policijos buvo apskundę, kai mane būdavo išteisinę. Ir noriu pasakyti tai, jog policija buvo po to parašę pranešimą. Į savo policijos puslapį aš galvojau rašyti ir šitą straipsnį, bet taip ir neprisirašiau, kad buvo policijos puslapyje viešame skelbiamas visiškas melas apie mano suėmimą ir dar 5 žmonių. Ir turbūt pirmą kartą aš susidūriau su tokiu akivaizdžiu, tiesiogiai susidūriau su akivaizdžiu mūsų policijos, tų žmonių, kurie turėtų mus saugoti melu. Tai aš tiesiog noriu pasakyti, jog dabar mes rašome ne tik pasisakydami prieš smurtą mūsų Lietuvoje, bet ir pasisakydami už žodžio laisvę. Tiesos. Štai mano rankose eksponatas numeris 5 prezidentūros teigiamam pilietinės edukacijos centrui. Ta eksponata sudaro byla, dėlo numeris toks ir toks. Tai yra nuosprendis, išteisinamasis nuosprendis teroristės Eglės Kuzaitės byloje.